Statybos uoste smarkiai skiriasi nuo įprastų. Čia statomi specifiniai objektai – krantinės, sandėliai arba rezervuarai, skirti kroviniams kaupti, laivų krovimo linijos. Tai, kas yra ant žemės, paprastai statoma uosto naudotojų lėšomis. Krantinių statybos, akvatorijos gilinimo, o taip pat privažiavimo į uostą, kelių ir geležinkelių statybos darbus finansuoja Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcija. Per pastaruosius metus Klaipėdos uoste labai daug kas pastatyta. Konteinerių metalo laužo, medienos birių produktų terminalai, rekonstruotos atskiros naftos produktų, sausų krovinių krovos krantinės. Vystytis verčia tarp rytų Baltijos uostų vis žiaurėjanti konkurencija. Nenustabu, kad daugiausia pinigų iki šiol būdavo skiriama statyti su krova susijusiems objektams. Krova pagrindinės uosto pajamos, iš krovinius gabenančių laivų daugiausia surenkama ir uosto rinkliavų. Tačiau uostas ne vien krova. Iš 54 Klaipėdos uoste žemę nuomojančių įmonių ir bendrovių grinai krovos kompanijų yra tik iki 10. Tiesa, juos užima didesnėje dalį uosto. Vykdant uosto statybas, išaiškėjo įdomi tendencija. Kai statomas su krova susijęs objektas, darbai paprastai vyksta labai sparčiai, netgi rekordiniais tempais. Kitaip yra, kai statomi nekrovos objektai. Anekdotinėmis tapo žvejų prieplaukos statyba Smiltelės upės žiotyse bei kruizinių laivų terminalo šalia Klaipėdos piliavietės. Šie objektai labai reikalingi Klaipėdos miestui. Maždaug 70 Klaipėdos žvejų laivų išmėtyti įvairiose uosto vietose, priversti vieną šalia kito švartuotis 4 ar 5 bortais, nėra kur iškrauti sugautą žuvį. Pasaulyje vis sparčiau vystosi jūrinis turizmas. Tinkamos prieplaukos neturinti vienintelį Lietuvos uostą, kruizų rengėjai paprastai išbraukia iš maršrutų sąrašo. Jau keli metai į Klaipėdą per sezoną užsuka tik apie 20 kruizinių laivų. Jie švartuojami prie krovininių krantinių, todėl turistai priversti kabarotis per geležinkelių bėgius. Dar pernai gruodį konkurse abiejų objektų rangovų tapo statybos darbų įmonė Lokys. Jie jau seniai į statybvietes suvežė medžiagas, uosto direkcija statyboms skiria pinigų, tačiau jos nejuda iš vietos. Ar tai pirmi tokie atvejai, kada vat šitaip yra ilgai derinami leidimai, kada šitokie yra statybai trukdžiai? Taip, tai yra pirmas atvejas mūsų darbų biografijoje. Visą laiką pasirašytas būdavo sutartis, po to per 2 savaites išduodami atitinkamai leidimai, kurie reikalingai pradėti statybą, ir paprastai niekada nebuvo tiek susilaikę statybos darbai, kaip šiuose 2 objektuose. Praėjusį savaitgalį, po daugiau nei pusmetį trukusių derinimų, iškilmingai jau įkalti pirmieji žvejų prieplaukos statybos poliai. O didžiausias problemas buvo susijusios su tom, kur reiks, sakykime, utilizuoti iškastą gruntą, nes dalis grunto yra užteršta, o dalis grunto bus švarus. Tai yra surastas sprendimas kartu su Klaipėdos regiono aplinkos apsaugos departamentu, su Klaipėdos higienos centru, kad tas užterštas gruntas bus transportuojamas į Klaipėdos miesto savartyną ir bus panaudotas savartino rekultivacijai, o švarus gruntas iškastas statybos metu, gilinant akvatoriją būsimo uostelio, bus vežamas į jau išnaudotą karjerą ir taip pat panaudotas to karjero rekultivacijai. Žvejų uostelio statybos pajudėjo, tačiau kai kurios problemos liko. Statybininkams ir uosto direkcijos specialistams tenka sukti galvas, ką daryti su Klaipėdoje Danės upėje buvusiu restoranu Regata, kuri pradėjusi skęsti buvo atplukdyta ir pamesta Smiltelės upės žiotyse. Regata mums labai trukdys darbams. Mes dabar pradėsime kalti nuo regatos, eisime link tilto per į Marių gatvį per Smiltelės upę, o regatos nukėlimo darbai pakolkas
Iš kiek žinau, jūrų uosto direkcija turi atidavus darbų projektą išardymo sudaužimo ekspertizei ir atsakymo dar nėra. Po ekspertizės bus skelbiamas konkursas. Mes manome šiuos pirmą etapą darbus atlikti pagal išskirtą šių metų finansavimą per 4 mėnesius. Nu, galbūt direkcija spės į tą terminą įforminti darbus, procedūras atlikti pirkimo regatų sudaužimui, gal nesutrukdys. Šiai dienai mes suradome išeitį, kaip ją palikti šone ir vykdyti darbus. Jau pradėjus rengti regatos išmontavimo dokumentus, paaiškėjo labai įdomi detalė. Anksčiau miesto valdžiai priklausiusi regata dabar jau turi šeimininką. Uždarąją akcinę bendrovę Žaliasis drakonas. Ji pinigų neturi, todėl išmontuoti regatą vis tiek teks uosto direkcijos lėšomis. Tam reikia beveik 1 000 000 litų. Ar atsiims juos kada nors uosto direkcija, kuriai svarbiausia, kad dėl įvairių trukdymų užsitęsusios žvejų uostelių statybos kuo greičiau pajudėtų? Visai dėl kitko, tebe stringa šiemet gegužės mėnesį jau turėjusi būti baigta kruizinių laivų terminalo statyba. Plėtros taryba priėmė sprendimą Klaipėdai pastatyti kruizinių laivų terminalą ir vieta pasirinkta, vat, pirstas už mūsų, prie kurio stovi ekranas ir laivas. Ir be abejo, šio pirsu iki šiol naudojasi akcinė bendrovė Klaipėdos laivų remontas. Tai yra pirsas įrengtas būtent laivų remonto įmonės reikmėms, tai yra su atitinkamom komunikacijom, kaip suspaustos oras, dujos ir kiti inžineriniai tinklai. Ir be abejo, sakykime, tokio krantinių praradimo būtų gan skaudus įmonė, kadangi, sakykime, šitas pirsas tai yra labiausiai arba krantinės yra su didžiausiu gyliu. Ir jeigu atplaukia didesni laivai, įmonė gali juos remontuoti būtent tik prie šito pirso. Dar viena problema yra ta, kad iki šiol nėra išspręstas klausimas, kasgi bus operatorius šito terminalo ir, sakykime, visos šitos teritorijos. Minėta akcinė bendrovė Klaipėdos laivų remontas, kurį laiką netgi dirbtinai stabdė kruizinių laivų terminalo statybos darbus. Į savo teritoriją statybininkus sutikdavo leisti tik tuo metu, kai jie sumokės atitinkamą mokestį. Ši bendrovė, kur valstybė valdo 70% akcijų, norėjo gauti kruizinių laivų operatoriaus teisę. Tačiau operatorius turi būti turtingas, kad vystytų vadinamosius infrastruktūros objektus, o Klaipėdos laivų remontas vos kvėpuoja. Uosto direkcija nori, kad kruizinių laivų terminalas būtų pradėtas statyti kuo greičiau. Dėl to Klaipėdos laivų remonto bendrovė ketinama daryti ir nuolaidų. Galbūt pagaliau ir pajudės kruizinių laivų terminalo statyba. Pusę lūpų kalbama, kad šios statybos darbų iškilmės turėtų vykti greičiau nei po mėnesio. Linijinio ir tramvinio laivyno akcinės bendrovės Lietuvos jūrų laivininkystė privatizavimas Lietuvoje sukėlė begalės diskusijų. Dalis kategoriškai pasisakė prieš didžiausios Lietuvos laivininkystės kompanijos pardavimą. Neva nebeteksime su Lietuvos vėliava plaukiojančių laivų, tapsime jūrinė provincija, sunyks jūrinis mokslas, kultūra. Kiti priešingai džiaugiasi, kad laivininkystė, kurią anksčiau ar vėliau vis tiek būtų tekę privatizuoti, pakliūva į geras rankas. Geresnį pirkėją nei danų kompaniją DFDS Storline vargu ar buvo galima surasti. Jie Šiaurės jūros linijinio roro pervežimo verslo lyderė. Šį verslą vysto ir Baltijos jūroje. DFDS Storline, as you know, is a part of the DFDS group of companies. DFDS Storline yra danų kompanijos DFDS AS, kuri veikia net nuo 1866 metų nariai. DFDS Storline pagrindinė veikla krovinių pervežimas keltais. Anksčiau Olandijoje šiek tiek vežėme ir keleivius, tačiau prieš metus tą verslą pardavėme. Netrukus bus pastatytas naujas didžiulis 3000 vietų keleivinis keltas Skandinavijos Perlas, kuris plukdys keleivius tarp Kopenhagos ir Oslo. Akcinė bendrovė Lietuvos jūrų laivininkystė mus patraukė todėl, kad turi keleivinių ir krovininių maršrutų tinklą Baltijos jūroje, bei sugeba suderinti tiek krovinių, tiek keleivių vežimą. Šiuo atveju DFDS Storline bus ko pasimokyti iš Lisko,
nes patirties šioje srityje neturėjome. Iš Lisko taip pat mokysimės ir navigacijos Baltijos jūroje, nes DFDS Storline iki šiol daugiausia dirbo Šiaurės jūroje. The very close network that Lisko has today in the Baltic Sea. DFDS Storline has only one line between Denmark and Klaipeda, but Lisko has lines between Germany and Sweden, which is where we are today. Šiandien DFDS Storline turi 22 šiuolaikinius keltus, kurie aptarnauja 8 krovinines linijas Baltijos ir Šiaurės jūroje. Viena iš tų linijų vadinama Baltijos tiltų veda ir į Klaipėdą, sujungdama ją su Danijos sostinė Kopenhaga ir didžiausiu šio šalies uostu Fredericija. Šią liniją plaukioja Roro keltas Tor Norvegija. Linijiniams pervežimams iš visų rytų Baltijos uostų Klaipėda pasirinkta todėl, kad Danoje laiko perspektyvę jungtimi tarp rytų ir vakarų. Akcentuojama, kad Klaipėda yra palankioje geografinėje padėtyje neužšalantis uostas. Jame aukštas techninis ir aptarnavimo lygis, į uostą veda geri automobilių keliai. DFDS Storline atstovai palankiai vertina ir mūsų valdžios institucijų požiūrį į jūros verslą bei teisinę šios srities sistemą, nors mes patys dažnai būname didesni skeptikai. Be Klaipėdos savo atstovybės ar agentus DFDS Storline turi Belgijos Gento, Danijos Kopenhagos, Esbjergo, Fredericijos, Vokietijos Hamburgo, Suhaveno, Olandijos Rotterdamo, Norvegijos Oslo, Kristianstado, Švedijos Göteborgo, Didžiosios Britanijos Immingham'o, Felixstowno, Harvičo, Newcastle uostuose. Iš viso DFDS Storline kompanijoje dirba 1200 žmonių. Per metus šios laivybos kompanijos keltai vidutiniškai perveža apie 7 milijonus tonų krovinių, metinė apyvarta apie 2,3 milijardus Danijos kronų, maždaug 200 milijonų dolerių. Pagrindiniai Danijos kompanijos DFDS Storline pervežami kroviniai yra traileriai, konteineriai, transporto priemonės ir specialūs kroviniai. Svarbiausias kompanijos veiklos principas – viskas turi būti daroma kliento labui. Norint užtikrinti kuo geresnę pervežimų kokybę, stengiamasi įdiegti naujus greitaeigius laivus technologijas, gerai sutvarkyti informacinę sistemą, tinkamai organizuoti darbą. Kai tai daroma, galima įsitikinti apsilankius Göteborgo uoste, kur mes filmavome, kaip pakraunami ir išplaukia DFDS Storline keltai, Tor Zelandija į Didžiąją Britaniją bei Tor Flandrija į Belgiją. Darbai pakraunant ir iškraunant krovinius į keltus Göteborgo kaip ir kituose uostuose vyksta ir dieną, ir naktį. Galime puoselėti vilčių, kad Danų kompanija DFDS Storline, įsigijusi Lietuvos jūrų laivininkystę, laivybą Klaipėdoje suintensyvins. Šios kompanijos atstovai nekartą viešai yra sakę, kad Klaipėda taps DFDS Storline kompanijos centru rytų Baltijos regione. Kas akcinės bendrovės Lietuvos jūrų laivininkystė laukia jau pačiu artimiausiu metu? The changes you're asking about will definitely happen in Lisko. I think the biggest change of them all will be the restructuring that we have suggested to the government to carry on now. So to that extent, there has been a shareholders meeting on the 26th of May in Lisko. Su Lietuvos vyriausybė aptartas Lisko restruktūrizavimas. Ji bus reorganizuota į 2 akcinės bendrovės. Lisko Baltic Service, ją valdys DFDS Storline ir Lisko, kur liks Lietuvos valstybės nuosavybė. Bus atskirtos linijinė ir trampinė laivybos dalys. Tai naudinga Lietuvos jūrų laivininkystei. Iki šiol ji turėjo 2 skirtingus verslus, kuriuos sėkmingai valdyti sudėtinga. Dabar kiekviena atskira kompanija
kompanija galės koncentruotis į savo sritį. Mums Lisko Baltic Service su linijiniais keltais bus pamatas toliau Baltijos jūroje vystyti keleivių pervežimą. DFDS Storline šioje srityje patirties neturėjo, todėl įsigyja Lisko akcijų. Kartu su lietuviais keleivių vežimo srityje galėsime padaryti staigų šuolį. Geros linijos iš Klaipėdos į Ahuzą, Kylį, Karlshamną. Žvelgiant į ateitį, manau, kad būtina apimti ir kitus uostus. Klaipėda turi gerus automobilių geležinkelių privažiavimo kelius. Per šį uostą yra trumpiausias kelias iš Rusijos. Klaipėdos uostas, iš kurio į rytinės pakrantės uostus galima plaukyti ir žiemą, bus pagrindinis centras, iš kurio šakosis įvairios linijos į kitus Baltijos uostus. Lisko Baltic Service vertiname kaip mūsų veiklos bazę Baltijos regione, tačiau gali būti, kad jos padalinys bus įsteigtas ir Rusijoje. Lietuvos jūrų laivininkystės laivai galės plaukyti ir į Sankt Peterburgo, Kaliningrado, Uslugos bei kitus uostus. Klaipėda only, basically. You have Klaipėda Kiel and Mukran, Klaipėda Aarhus and Klaipėda Karlshamn. But in the future, other ports could come into questions. Not instead of Klaipėda, because Klaipėda will be the main gateway. This is also why we have chosen Lisko as a target for acquisition. Dabartinėje Lietuvos jūrų laivininkystėje laivuose dirbančius jūrininkus labiausiai jaudina, ar porą organizacijos jie toliau turės darbo. Naujai įsteigta DFDS Storline kompanija Lisko Baltic Service liks Lietuvoje. Laivuose bus išsaugota Lietuvos vėliava ir lietuviškos įgulos. But you can imagine that maybe in the future Lisko ships would also be calling places in Russia. Not only Klaipėda, but St. Petersburg, Kaliningrad, what have I, Ustluga is an option as well. And that's what I mean by platforms, is the possibility of creating new lines with Lisko ships, Lisko crew on board, and the Lisko management from Klaipėda. Klaipėda will remain the main office of Lisko. Tai anot Pedero Gelerto kompanijai ekonomiškai naudinga. Pagal tą patį principą dirbama ir su Švedijoje bei Norvegijoje įsigytomis laivybos kompanijomis. DFDS planuoja tampriai bendradarbiauti ir su jūrininkus rengiančiais Klaipėdos universiteto mokslininkais. Nes gerų vietinių specialistų kompanijai visada reikės.